rimčia tokia problemėlė, kuri gan dažnai būna, tai kai nuvežam šlifuot galvutę, jie ten įsitvirtina ją tokiu būdu, kad kažkaip sugeba tuos pagadinti biškį kaklus šitose vietose. Tai žodžiu, esmė tame, kad įdedam velenėlį, jisai dabar čia turėtų laisvai suktis, bet jisai laisvai nesisuka, prasme per jėgą gali pasukti, bet sunkiai. Tai mano tipsas toksai yra, kur atradęs tiesiog tai veikia ir nieko čia blogo nepadaro, tai kaip tik manau, kad praktiškai geriausias variantas, kaip padaryti galima, kaip sutvarkyti šitą problemą, tai pasiimi plaktuką ir ties kiekvienu kaklu reikia velenėlį, ta prasme, į vieną ir į kitą pusę stumtelt, nes pagadinta būna dažniausiai tie patys krašteliai. Ties pačiais krašteliais, ten biškai matau, kad yra lygtai užkabinta, tai greičiausiai taip ir yra. Tai vienu žodžiu, esmė tame, kad pastatom taip, kaip jisai turėtų laisvai suktis. Ir tada tose vietose, aišku, ne per kumštelius, padaužom su plaktuku iš vienos pusės, iš kitos pusės ir, reiškia, velenėlis pats išsidaužo savo vietą. Nu, kadangi ten yra minimaliai kantukai paploti, užplakti, tai ta prasme jisai ir pasitaiso pats. Ir kadangi jisai šitas velenėlis metalinis, o galva aliuminė, tai velenėlį nieko blogo. Ir aišku, ne su kūju mes čia kalam, o aliumas tiesiog jisai pasiploja kaip plastelinas ten, kur mes, ta vieta, kur ir yra pažeista. Tai vat, pabandom šitą lygį taip pat patvarkyti. Nu va, ir velenėlis sukasi laisvai. Nežinau, mano manimu vienas geriausių, kaip gali tą sutvarkyti. Kažkada anksčiau tai būdavo su peiliuku, aš gramdydavau tuos kantukus, ten žiūrėdavau, kur ten kliūna. Tai, nu žodžiu, ta prasme irgi tai veikia, bet gali kai ko ten nepastebėti normaliai. O ši čia, kai taip takštelni, tai iš karto, nu ta prasme, ten kur reikia, pats velenėlis pasidaro. Tai va, toksai tipsas, kur gal kažkokiem tai seniem vilkam variklistam nelabai patinka, bet tie seni vilkai variklistai dažniausiai net tokių dalykų nepastebi, sudeda ir važiuok. Na, dabar tai, žodžiu, tikrinamės vožtuvų tarpelius. Galvutė kaip įsukta, tai tada reikia juos reguliuoti ir tikrinti, ta prasme, kai nuimta galvutė, tai jinai šiek tiek būna kitaip, ta prasme, nu, kai prisisuka, jinai šiek tiek pasikraipų. Tas pasikraipimas, nu, ta prasme, žodžiu, tarpeliai pasikeičia, faktas tas. Tai už tai ant prisuktos galvutės reikia reguliuoti tarpelius būtinai ir esmė, kad dabar mes reguliuojam po vieną cilindrą, po du vožtuvus. Dabar šitus pirmo cilindro išmetimo, įsiurbimo pramatavom, tai viskas ok, dabar žiūrim išmetimas. Čia irgi nebūtina visų prisisukti, tiesiog tą, kur matuojam, tą ir prisisukam. Aišku, reikia žiūrėti, kad čia nebūtų, neatkiltų kažkaip, tai kažkas, nu, esmė, kad turėti reikia galvą, čia kaip ir bet kokiu atveju už tą darbą dirbant reikia suprasti, ką darai. Matavom visus šitos tarpukus. Nu tai išmetimo yra keli tokie, kur labai ant ribos yra. Vieną sukeitim dar. Tai, nu esmė, šiaip visi panašiai. Bet jie taip vienai ant ribos stovi. Tai jeigu turpą, sakykim, dedant, tai tada jau būtų nelabai gerai. Grėstų, kad pradegs vožtuvas, bet šiuo atveju, tai žodžiu, kadangi dar stovi ant tos slenksčio, bus čia viskas ok, žodžiu. Nes norint padaryti dabar tuos tarpelius, reikia arba šaibas pirkti, arba šlifuoti iš anos pusės šitą kauburėlį. Tai tiesiog belie kiek darbo, o naudos šiuo atveju, manau, tai čia jokios vis tiek dėl to važiuos ilgai ir laimingai.
Čia yra įdomus dalykas. Čia kaip ir žodžiu dedasi sumuštinukas toksai. Iš esmės čia yra tepalo aušintuvas ir kartu dar tepalo slėgio reguliatorius viename. Tai čia tiesiog virš slėgį išmeta per šičia ir tada eina per radiatorių ir grįžta čia į karterį. Nes galvoju, kam čia tas skylė blemba karteryje. Paprastas ir ką žinau, gal visai ir neblogas variantas aušint tepalui. Kuo daugiau apsukų, tuo daugiau grįžta tepalo, tuo daugiau jo taušina. Nors aišku, kaip galvoju, šaltam varikliui, tai jo turėtų labai daug grįžti. O šaltam varikliui kaip tik nereikia aušinti. O kai pašyla, suskystėja tepalas ir mažiau jo grįžta. Nors jį kaip tik reikėtų aušinti. Tai nežinau. Tai variklis kaip ir surinktas jau pilnai. Trūksta čia kelių dalykėlių, kaip tepalo filtras ten, termostatą užsakym dar. Bet šiaip tai viskas vietose čia. Labai nesistengiau visko plaut, kad čia atrodytų kaip nauja, nes, nu, tiesiog, aš žinau, tingiu biškį tiesą sakant. Dirželius dar irgi naujus užsakiau, tai čia nesudėjau normaliai. Čia dar buvo kondiškiai, tai šis nedėjau ten to kronšteino, nes, nu, žodžiu, tikrai jos ir nebus. Užmesti reiks pravodkę, išmetimo kolikas, žodžiu, smulkmenos. Paskui, aišku, sankaba dėžiai, bet čia irgi galima bus jau galvot dėjimą į mašiną. Dar reikia pravodkę prasivesti į saloną, tai neaišku, gali būti, kad panelę imti reiks, tikiuosi nereiks. Na ir beje, pamelavau, man atrodo, ne 9 kažkiek kilovatų, o 81 kilovatas, tai žodžiu, nieko stebuklingo. Užmetėm išmetimą, čia išmetimo kolegas dar toksai neprastas gyvatynas toksai. Suvaro iš 4 į 2, paskui iš 2 į 1. Nu, varikliukas kaip ir surinkta viskas, trūksta čia termostatų, tokių smulkmenų. Bet nutarim šiandien bandyti ar jį susvapint. Tai žiūrėsim, kaip greitai pasiseks šitą išlupt gaidį. Darysim speedrunną. Stiprintuvų žarnos, čia originaliai buvo šičia stiprintuvas, šičia yra gale variklio. Tai žodžiu, tokį padarysim raiz galiuką ir jis tiesiog tai prisisuks. Tik tai, kad problema, kad čia sandarinus su žiedeliu, o senas stiprintuvas ant ko nusiuko čia tokio. Tai nežinau, kiek šansų, kad taip veržiantis irgi užsisandarins, gal ir užsisandarintų, bet pradžiai pabandysim iš seno siurblio išsukti, nes ten dar kažkoks galiukas yra. Tai gal tas galiukas čia įsisuks ant varinės žibutės ir paskui į tą galiuką šitas. O grįžtamas iš kolonkės į stiprintuvo bakelį, tai čia tiesiog šlangą reikėjo patrumpinti centimetrą kažkur tai. Tai šitą, aišku, irgi galima būtų patrumpinti, ten daryti iš naujo, bet esmė, kad čia yra slėginė žarna, tai ją reiktų iš naujo gaminti ir presuoti normaliais tais presavimo reikalais. Tai kad tiesiog negaišt laiko ir pinigų, tai tą patį taip išraitysim ir čia viskas bus gerai. Čia biškį trūko dar vakuumo žarnelės per trumpą į pūslę. Tai manau, mesim šitą radiatorių jau lauk, nes jis toks, kaip matot, nelabai geras, kadangi turim kitą, to visus vapų gavom.
vyksta žymiai fainesnis, to prasme jisai turėtų atlikti savo funkciją normaliai. Nors kad ir kaip be būtų keista, šitas irgi aušinu. Bandysim pakurt, buvom dar sukom starterį, tai purkštuvus atidarinėja, kaip ir šitį turėtų irgi duot. Iš esmės turėtų kurtis. Tai viskas labai čia sėkmingai svapinasi, einais į priekį, sudėjom viską čia ką reikia, kompas vietoj, viskas čia pravatkiai, viskas į fiškę susijungė, nu kaip matėt užsikūrė, viskas gerai. Dabar turim šitą spidą, originalų paprastą, ir tada turim šitą, kur yra G6R spidometras, kartu prie to salono diržų visų visas komplektas. Tai va, ir dabar bandysim jį įdėti. Buvau jau išsiėmęs ar spidometrą, tai skirtumas toksai didžiausias yra, kad čia greitį mato nuo troso, sukasi trosas, žodžiu, į dėžę tiesiai eina, o šitas G6R yra elektroninis jau spidas, nėra troso, tai trosą aišku išmesim ir aš manau taip, kad mes tik pajungsim fiškės ir iš karto viskas veiks, nes čia laidas ateina, prasme į tą kontaktą, kur yra būtent greičio į spidometrą. Tai ten mašinoj yra tas laidas, tik tai, kad šitam spidai jisai niekur nenueina, o čia jisai eina, aišku, į greitį, tai kadangi čia pasikeitė visas prisijungė su provatke be jokių perdarimų, tai manau, kad čia tiesiog tas laidas gyveno ir laukė, kol mes jį pajungsim. Tai tik tai dabar lieka ir tą padaryt, sukeist spidus. Na tai pamatosim kompresiją, žiūrėsim, žodžiu, čia porą kartų buvo užkurta trumpam, tai iš tikrųjų tai ir į naudą tiksliau turėtų matuotis, nes tepalas nudegė ten visas, kuris ten buvo. Tai va, matuojam pirmą cilindrą, kur neaišku kaip tarpeliai buvo, spausk dugną tik tai gazo ir laikyk. Yeah. Taip, turim 8, jo, 8,5. Antras. Irgi 8,5. Trečias cilindras. Lygiai tas pats, 8,5. Nu ir ketvirtas. Ketvirtas, realiai daugiausiai, 8,7. Tai čia tas, man atrodo, kur dažniausiai sako variklistai, kad blogai žiedai sustatyti. Nu, tai žodžiu, smėtėme, kad visų vienodai. Ir tie žiedų tarpeliai neturi tokios reikšmės, kaip čia kiti įsivaizduoja. Dar būtų šiaip įdomu buvę, tik dabar per vėlai sugalvojau, kad pirmą padaryt ant bairio visus tarpelius vienoje linijoje. Tai aišku, kad nei į naudą, bet įdomu, ant kiek įtakoja. Įtariu, kad maksimum ant pusės atmosferos, jeigu dar tiek. Įtarinėt galim visą dieną, bet faktai tokie.
Tai va, pirmas, kiek atsimenu, nu, kaip aš dažniausiai statau, tai į pirštą, arba, nu, iš tikrųjų, labai nekreipiu nedėmesio, svarbu priešingose pusėse, bet, žodžiu, sakykim, kad tai neaišku, kaip tai buvo tarpeliai, tai 8,5, tada pirmas kompresinis įsiurbimą 8,6, tada pirmas kompresinis į išmetimą 8,5 ir į pirštą tarpelį vieno ir kito 8,7. Na, esmė tame, kad čia tas skirtumas, tai čia grynai gilzės, kažkoks tai ten prie gilzės prisidirbimo arba pačių žiedų ten naujų faktorių, žodžiu. Ir esmė, kad padirbus varikliu turėtų susilyginti ir padidėti visą tą kompresiją. Tai dar reikia pažiūrėti, kiek originaliai priklauso šitam varikliui, bet spėjo tikrai daugiau. Tai už tai jinai tokia nėra didelė dabar, šviežiai perrinktam varikliui. Tai aišku, kad mes pažiūrėsim tą kompresiją ir pasivažinėję, kai prisidirbsiu. Tai va, o dabar kol kas tiek. Na, tai deklaruoja, kad šitam varikliui turėtų būti tarp 9,8 ir 13,2. Nu, tai ta prasme, kažkas tai apie 10-12 atmosferų kompresija, tai yra labai gerai. Aišku, dabar, kaip sakiau, mažesnį ir kaip matėm, tai pažiūrėsim. Tai įdomu, nes niekad iš tikrųjų nematavau prieš prisidirbant varikliui ir po. Turėtų pagal idėją šoktelt normaliai jinai. Ai, dar be to nežinau, kaip vožtuvai ten pritrinti, bet lyg tai mačiau, kad trinti, tai turėtų būti viskas gerai ir, nu, tai jo, turėtumėm pasiekti pagrindyje tą kompresiją. Nedidelę problemėlę apturėjom, tai pradėjau kaist variklis. Pasirodo, kad čia ventiliatorius yra pastrigęs. Čia lygytėjos ventiliatoriaus, žodžiu, iki šičia dabar turėtų veikti jisai, nes, nu, žodžiu, karšta, bet jisai nelabai nori veikti. Kažkoks įdomus. Bando kartais suktis, bet nesisuka. Žodžiu, turim kitą nuo seno radiatoriaus. Užmesim, tas tikrai veikia. Tai visgi radom, kad ten ne ventiliatorius blogas, o daviklis, nu, tas jungiklis, kur stovi ant grįžtamos žarnos iš radiatoriaus. Nu, jis, žodžiu, žiūri iš radiatoriaus, jeigu jau išeina ten kokia 9 ar 8 laipsnių, reiškia, kad jau jis nelabai ataušina, nes ne dėl kažkokių priežasčių, greičiausiai už tai, kad stovim vietoj, tai tada įjungia ventiliatorių, kai jie ataušina pakankamai, tada vėl išjungia jį. Tai esmė, kad tas daviklis buvo blogas ir dabar čia mes jį dar testuojam. Tai dabar jau yra atvėsę, realiai nukaitinom, gan ilgai reikėjo kaitinti, kad jisai susijungtų. Ir kai galų gale susijungi, tai dabar jau visiškai jisai atvėsęs, reiškia, jisai vis tiek turi būtent maksimum 7 laipsnių, kokia, kai jisai turėtų išjungti. Ir čia jau dabar iš viso šaltas jisai, bet grandinė yra atjungta. Tai reiškia, kad ventiliatorius veiktų ištisai. Bet, nu, tai ištisai veiktų, tai nėra blogai, bet esmė, kad jisai ir įsijungia prie kokių 200 laipsnių, kas tikrai nėra labai gerai. Bet jeigu, nu, čia tokia mano daug par teorija, jeigu aš jį su plaktuku biškį stuktelčiau, tie kontaktai spėjo vėl atšoktų, nes jisai toks pastrigęs biškį. Ne, neatšoku. Nu, tai gali būti, kad jam čia paskutinis kartas buvo veikti. Viskas, žodžiu, miręs. Tai va, įdėjom kitą. Nu, tai yra toks pat realiai ir senam šitam variklį, yra tik tai jisai biškutį kitoj vietoj. Nu, irgi jisai prie termostato stovi, bet esmė, kad stovi čia iš šono, fiškutį irgi čia jungiasi. Grinai čia, vat, ventiliatoriui yra skirtas reikalas šitas. Šitas greičiausiai daviklis parėjęs yra ne dėl to, kad jisai, nu, tiesiog nuo gyvenimo, bet faktas tas, kad jisai buvo net nepajungtas. Ir nepajungtas jisai galimas daiktas dėl to, kad kompas galbūt turėtų valdyti ventiliatorių, bet kadangi šitam mano mašinui kaip ir ne kompas valdo, taip išeina, tai reikia pajungti. Esmė, kad čia buvo korozijos biškį, tas kontaktas prasivalė, bet ten yra tokios dvi skylutės, matosi viduj, tai gali būti, kad jos kvėpavimas yra pačio daviklio ir kadangi buvo nepajungta, korozija viduj sukorodavo ir pradėjo jisai grybauti. Nu va, pravažiavom kažkur tais, nu ten rodo apie 16 km, tai kelis užšilimus padarė, nu, padaryta su varikliu. Žodžiu, pažiūrim, ant kiek kompresija sukilo ar nesukilo, kas čia vyksta. Nu, aišku, turėjo jinai pakilt. Beveik 9. Irgi lygiai tiek pat. Visiškai identiškai, beveik 9. Ir ketvirtas 9,9. Šū, 8,9. Na.
Pasirodo, kad per šitą žarnelę ir per šitą angaliuką žymiai skiriasi kompresijos matavimas. Tai jeigu čia turėjome 8 kablis, ten kiek čia 8 kablis 7, 8, tai per šitą turim, nu pažiūrim dar kiek čia galvas. Šis iš naujo, reikia visus permatuoti realiai. Nu. 11,2. Čia 11,1. 11,1. 11,5. Iš esmės visur to lygiai ir nėra taip mažai, kaip mes galvojom, kad 8,5, pasirodo, kad čia virš 11. Esmė, kad tas stumoklis, kur žiedų tarpelį yra į stumoklio pirštą, turi didžiausią kompresiją. Ar čia atsitiktinumas, ar čia yra taip geriausia dėti žiedus, tai greičiausiai atsitiktinumas. Ir dar kas faktas, tai kad nuo suknisto žarnelės priklauso kompresija. Aišku, kaip ir yra logikos, bet kaip tada, ta prasme, šis tai padaryti, tai kaip pamatuot kompresiją variklio. Jeigu su žarnele 2 atmosferų mažiau, o per šitą angaliuką žymiai daugiau. Ir kitur neišėna prieiti su šitą žarnelę. Šiaip man tai su jie patogiau, aš visada su jie ir matuodau. Už tai turbūt ir nebūdau kompresija stebuklinga. Gavom paskirstimo dantelį naujutėlį, išmetimo tarpinėlis čia kur dedasi, nes neturėjau taip be tų tarpinių biškį blerbį. Ir bus viskas, ready to go. We stay here until tomorrow. Can't let them win this time. Nu, atsiraguliavom, supranti, degimą su stroboskopu, viskas ledas ten. Bet apsukos pašilus varikliai yra aukštos, o šaltam varikliai šiek tiek žemokus. Tai esmė, kad greičiausiai stringa laisvos eigos vožtuvas, tai ten, kadangi čia stupės tas variklis, nežinia kiek laiko, kažkur tai rūsy ir panašiai. Tai nenuostabu, žodžiu, įsivarysim, išimsim vožtuvėlį ir bandysim pramankštinti.